Nu tai ką, vyriukas, tik einam? Kur einam? Kur einam, mes tik mis... Tam pat, nu, kur? Va taip atvirai saugomi mūsų motociklai. Rudas ir baltas. Yin ir yang. Anusas. Nu, ponas... Spėkite. Šitą kapeiką. Į kurį? Į kiris. Čia kaip kieno to. Parašytagi. Kur jį? Nu. Spėjau, ten buvo 5 centų Jei. Monetą. Na gerai, pasisakai. Nu? Halo! Mėsas? Kėlas nėra labai lengvas. Skol. Čiu. Tausojantis lipimas į kalną. Tikras enduristas. Pietums? Sėsiu ant kelmelio. Pavosti, kas čia gerai. Valgysiu bandelę. Paskani kvepia. Jim pusė ir tau. Pirmas. Nenulauš medžio. Guten Tag. Guten Tag. Kann mich gehen? Geht bis du, ah. Schweine, come on. Danke, danke. Oh, das ist jo... Deine Haus? Ja, ja. Viršininkai, tie dabar, blė, dirbkim. Va, mūsų žiūrėti. Dar tiesiog. Blė, blė, kokie sveiki kervėtų. Nu ką, vėl? Bomžo pietus. Kur čia užnešė vėjas, likimas, kapeika. Sėsk ant kelmelio, valgyk. Kur čia toks dabar? Voverės namas? Jūs čia botanikas. Čia yra pušis sausuolė. O latiniškai? Vulgaris... Pusį vulgaris. Štai čia sėdės Tučkus. Augusto vieta. O čia sėdės Nurkūnas. Tavo vieta. Prašau. Tai tavo čia. Kur internetas? Kur padėjai internetą? Internetas yra Lietuvoje. Lietuvoje? Čia yra kalnai. Tai kalnai yra kalnai? Kalnai yra kalnai, internetas yra internetas.